Palikite ramybėje Adą Jakubauską. Šiemet sukanka 70 metų nuo birželio sukilimo datos. Jūs vykdote Kremliaus kgbistų naratyvą, arba kitaip pasakius lietuviškai pasakojimą, legendą sukurtą kgbistų šmeištų pagrindų, gėdą. Jūsų ekscelencijos, mes čia susirinkom iš partizanų žeminių, iš Sibiro glūdumų. Mes esame tie, kurie kūrėme Lietuvą, dirbome Lietuvai ir esame čia. Čia mūdų su vienu sąjūdininku sausio 13 brolijos nariu vaikščiojom agituoti seimūnų. Prie mūsų priėjo Pavilionis ir jam klausėme, kodėl taip Tėvynės sąjunga daro. Kodėl puola prieš Adą Jakubauską? O jis atsako, įrašykite į visus laikraščius, dabar cituoju. Tai veikia Latvių gatvė. Galiu prisiekti ant Biblijos. Jis taip pasakė. Todėl, gerbėmėji, šiandien aš, kaip parlamento gynėjas, kaip mūsų visų gynėjas, ant Biblijos galiu prisiekti ir dar kartą pateikti, kad Tėvynės sąjunga veikia arba jinai bendradarbiauja su Latvių gatvė. O jūs žinote, kas yra Latvių gatvėje. Todėl, gerbėmėji, Tėvynės sąjungos nariai, prašau jūsų visų, išstokite iš Tėvynės sąjungos. Tiek šmeišto ten daroma yra, tiek laiškų nurašyta, kad Tėvynės sąjunga neeltųsi taip, kaip elgisi. O jinai elgisi bjauriai. Jinai nužudė Rakutį. Nužudė, bet Rakučio niekas nežudys. Jisai yra laisvės kovotojas. Todėl ačiū visiems. Kovokime už Lietuvą. Kovokime už teisybę. Lietuva su mumis ir mes nugalėsime. Ačiū, gerbėmėjai. Ovacijos mūsų gerbiamam kovotojui, nenuilstamam Leonui Kierasieriui. Ačiū labai. Dabar kalbės Centro ir Tautininkų partijos pirmininkas Naglis Puteikis. Prašom. Jie nenori paminklo Smetonai Vilniuje. Ačiū labai, o dabar toliau mitingą tęs nacionalinis susivienijimas. Dėkui. Mes visi žinom, kad genocido centrą metai iš metų spaudžia ir vis labiau spaudžia, jau ir teismuose spaudžia. Pripažinti Lietuvos laisvės kovų dalyvius, rezistentus, žuvusius toje kovoje už Lietuvos laisvę žydšaudžiais, nacių kolaborantais, fašistais. Ir tas galioja ir yra taikoma Lietuvių aktyvistų frontui, kuris organizavo birželio sukilimą, pačiam sukilimui ir jo dalyjams, laikinai vyriausybei, įskaitant profesoriaus Landsbergio tėvą, Vytautą Landsbergį Žemkalį. Visi šitie žmonės padėjo galvas už Lietuvą, po jų sekė partizanai, apie kuriuos tarsi rečiau yra kalbama ir rečiau reikalaujama jų pasmirtimo, bet kartais mes žinom, tai Vanagaitė, tai koks Stanislavas Tomas, tai kartais net Emanuelis Zingeris pareikalauja ir dėl jų įvertinti, ar tik jie nebuvo žydšaudžiai ir nacių kolaborantai. Adas Jakubauskas yra labai aiškiai pasakęs, kad jis tokių istorinė tiesa mokslų, jokiais tyrimais nepagristų šmeižitiškų kaltinimų nepalaikys ir nepasirašys. Prie jo diskredituoti Lietuvos laisvės kovų istorijos nepavyks. Ir didžiuliai daliai mūsų, nežinau, sąžinę ir Lietuvą pardavusios inteligentijos, įtakos centrams, pirmiausia Rusijoje, bet ne tik. Tas labai nepatinka, yra nepriimtina ir dedamos visos pastangos atsikratyti Ado Jakubausko. Gerbėmieji, šiandien didysis ketvirtadienis. Kristaus nukryžiavimo ant kryžiaus diena. Žodį tarti paprašysiu filosofą
profesorių, nacionalinio susivienijimo pirmininką Vytautą Radžvilą. Lietuvos Respublikos piliečiai. Be galo simboliška, kad profesorių Jakubauską siūlo atleisti Seimo pirmininkę, kuri atrodytų, lyg ir neturėtų manyti turinti teisę taip elgtis. Šiandien Stanislovas Tomas barbariškai sudaužęs Jono Noreikos generolo Vėtros lentą, pagaliau padarė pirmąją ir turbūt paskutinę paslaugą Lietuvai. Pats to nenorėdamas, užsienyje išklojo planą, kaip toliau vyks Lietuvos valstybės naikinimas. Jiems reikia Škirpos ir Noreikos tam, kad galėtų diskredituoti Birželio sukilimą ir laikinąją vyriausybę. Ir štai šitas ponas atvirai pasako, kad kitas mūsų taikinys bus architektas Vytautas Landsbergis Žemkalnis. Asmo, kuris atidarė sąjūdžio steigiamąjį suvažiavimą. Kokie turi būti politiškai trumparegiai nemokšos Lietuvos Seimo nariai, kad nesugebėtų perskaityti tiesiog panosėje vykstančios grandiozinio masto diversijos prieš Lietuvos valstybę. Be jokios abejonės bus einama toliau. Ir iškeltas klausimas. Jeigu sąjūdžio suvažiavimą atidarė nacistų parankinis, o tokiu bus pavadintas architektas, tai kas tada buvo 1990 metų Lietuvos Respubliką atkūrė sąjūdis? Be abejo, nepribaigtų nacistinių ir fašistinių gaivalų sambūris. Mūsų susibūrimu niekas negali pasibaigti. Viskas privalo tik prasidėti. Manyčiau, kad mes nacionalinis susivienijimas ilgai darėme parengiamąjį darbą, kad atsirastų tai, ko šiandien reikia Lietuvai. Tai ne prioritetų lyderiavimo, bet Lietuvos išlikimo klausimas. Lietuvai šiandien reikia sąjūdinio susivienijimo, kuris tokio masto sąmokslo akivaizdoje yra vienintelė jėga, kuri gali išgelbėti. Turi būti iškeltas klausimas, tiesiai ir atvirai, ar vis dėlto šiuo metu Lietuvoje nėra naujų kelių sugrįžusio Mykolo Burokevičiaus valdžia. Kuo Laisvės partija, kuri inicijuoja visas šitas tautos ir valstybės naikinimo akcijas, idėjinių ir programinių požiūrių skiriasi nuo Lietuvos valstybė norėjusių sunaikinti Burokevičiaus partijos? Atsakymas aiškus. Nieko.